Sveiki bičiuliai, su jumis kaip ir kiekvieną savaitę autoplius.lt paskyroje aš Gintenis pasakoju apie dar vieną naudotą automobilį. Šiandien papasakosiu apie didelį ir prabangų švedišką sedaną. Tik prieš tai priminsiu, kad prenumeruotumėt mūsų kanalą ir spaustumėt varpelę esantį šalia. Tada visuomet žinosit, kada išeina mūsų sekantis video. O ta švediškas sedanas tai Volvo S80. Mūsų išbandomas modelis, pagamintas 2011 metais, varomas priekiniais ratais, turi automatinę greičių dėžę, po kapotu slepia 2 ir 4 litro darbinio tūrio dizelinį variklį su 205 arklio galiom, o išmetamas į aplinką CO2 lygus 166 gramam vienam kilometrui. Volvo S80 turi vos dvi kartas. Pirmoji buvo pradėta gaminti 1998 metais ir gaminta iki 2006, kuomet pasirodė štai ši antroji modelio karta. Ir ji buvo gaminama netgi 10 metų iki 2016. Įdomus faktas, antros kartos modelis buvo atnaujintas net 3 kartus. Nuo skirtingų variklių, su kokiais galėtume atrasti antros kartos Volvo S80, yra netgi 21. Pats silpniausias 1,6 litro darbinio tūrio dizeliukas su vos 107 arklio galiom. Tikrai silpnokas kaip tokiam automobiliui. Tačiau pats galingiausias skamba jau žymiai geriau. 4,4 litro darbinio tūrio V8 benzinas su daugiau nei 300 arklio galiom. Volvo S80 gali būti, na, puikia alternatyva, jeigu nenorite vokiškų arba japoniškų sedanų. Ir jeigu, pavyzdžiui, Audi A6 arba 5 serijos BMW atrodo agresyviai, tai Volvo pasirinko visiškai kitokį kelią ir nusprendė pagaminti automobilį, kuris, na, tiesiog neišsiskirs iš minios. Žvelgiant į šoną, automobilis turi originalius 17 solių ratlankius, keletą chromo apdailų aplink langus ir štai čia. Apačioje ir daugiau nieko, nieko nereikalingo, jokių grotelių ar lipdukų, viskas tiesiog tvarkinga ir švaru. Man labai patinka. Ir dar paminėsiu tokį faktą, kad S80 turėjo tik tai vieną kėbulą. Sedano, universalas niekada nebuvo gaminamas, todėl tokio ir nerasi. Na, o gale turim milžinišką markės užrašą, porą tikrų duslintuvų, parkavimo jutiklius ir tą pačią džentelmenišką aurą. Pradėkime nuo to, kad šiame Volvo turim komplektaciją, kuri vadinasi Sumo. Tai jei ieškote tokio automobilio ir skelbime pamatė tokią užrašą, tai žinokit, komplektacija bus tikrai, tikrai pakankamai nebloga. Pradėkime nuo sėdynių. Tai visų pirma, jos odinės, valdomos elektra, turi atmintį ir šildomas. Tai čia jau yra gerai. Bet geriausia dalis netgi ne ta. Geriausia dalis, kad jos žiauriai minkštos ir labai patogios, tokios, na, volviškos. Ir nežinau, ar tas minkštumas yra sveika nugarai, bet sėdėti labai patogu. Dabar pažiūrėkim į šito 11 metus skaičiuojančio automobilio detalių kokybę. Tai, na, čia toks lyg ir šiek tiek minkšta detalė. O čia labai minkšta alkūniai. Čia irgi minkšta. Čia truputėlį kiečiau. Ok, detalių kokybė neblogos, surinkimas. Na, surinkimas kaip Volvo visada būna tiesiog akmeninis. Nepaisant to, kad automobiliui jau daugiau negu 10 metų, čia turim dalyką, kurį iš tikrųjų galim vadinti multimediją. Ir, na, čia vis dar dedasi kompaktiniai diskai, bet čia galim prisijungti savo telefoną, klausyti mėgiamos muzikos, kalbėti su laisvų rankų įranga ir netgi turim navigaciją. Tai telefono ir radijos nustatymai yra štai čia ir valdoma štai šio mažu ekranu. Jeigu norint įsijungti navigaciją, mes turim išnyrantį ekraną ir distancinį, kurio pagalba kažkaip tas ekranas išvažiuoja. Ir aišku, navigacijos nustatymus mes galim valdyti tik tai pulteliu. Bet šitas ekranas yra tik navigacijai, o šitas yra multimedijai. Iš esmės, na, valdymas nėra pats paprasčiausias, bet ir automobilį jau daug metų. Tai sakysiu taip, viskas čia tvarkoje. Na, po multimediją turim keletą greitųjų pačios multimedijos mygtukų ir aišku klimato kontrolės valdymų, kurį jau ne kartą gyriau Volvo automobiliuose, nes šitas nupieštas žmogeliukas su atskirom dalim, ant kurių mes galim paspausti, yra labai, labai fainas ir patogus dalykas valdymui. Dar šitam Volvo mes turim atstumo palaikymą iki priekį esančių automobilių, perspėjimą išvažiavus iš juostos ir netgi turim A-klasės zonas. Ir visa tai valdoma štai čia esančių mygtukų pagalba.
Vairuotojo rodmenys visiškai minimalistiniai, turim įprastų spidometrą, tachometrą ir kas man labai patinka, kiekvieno iš jų viduryje yra po mažą borto kompiuterio ekranėlį, o borto kompiuteris yra valdomas štai šios rankenėlės pagalba. Čia yra vienas mygtukas, čia yra vienas ratukas ir viskas valdoma labai paprastai, labai patogiai. Vairą šį kartą turim didelį, bet didelis ir pats automobilis, tai čia turbūt viskas tvarkoja. Per 10 metų jis stipriai nenusitrynė, vis dar malonus lietimui, plus multifunkcinis. Kairiai pusėje esantis mygtukai valdo autopilotą ir visas jo sistemas, na, o dešinėje pusėje esantis mygtukai valdys multimediją. Dabar apžvelkim dėtuvės. Tai kaip visuomet, po vieną turim durise, tikrai gero dydžio, solidi. Dar vieną dėtuvėlę turiu štai čia, po vairuotojo, prie vairuotojo kojų. Čia įdėtas plaktukas, jeigu netyčia apsiverstume, reiktų daug stiklą. Tada turim du podelį laikiklius, mažą dėtuvėlę čia ir 12 voltų jungti. Labai faina, kad jos išsidaro, netrukdo vaizdui. Turim porankį su USB jungtim, AUX jungtim ir na, vieną tokią sąlyginai neblogą dydžio dėtuvėlę. Turim vieną dėtuvę čia, kur aš ir padėsiu mūsų distancinį pultą. Ir turim vieną daiktadėžę čia, kuri yra, na, nelabai plati, bet tikrai labai gili, nes dugno vis dar nesiekia. Tai, kas liečia dėtuvę, situacija labai gera. Pasakysiu taip, jeigu turi tokį Volvo ir kažkur planuoja atvežti savo draugus, tai jie turėtų būti labai patenkinti čia sėdėdami. Visų pirma, dėl to, kad sėdynės tokios pat patogios ir tokios pat minkštos kaip prieki, visų antro vietos labai daug. Mano kojams sočiai, mano galvai dar daugiau vietos. Toliau, turim transmisijos tunelį, kuris, na, sąlyginai pakankamai nemažas, po dėtuvėlį už kiekvienos sėdynės, 1,12 voltų jungti pasikrauti savo įrenginę, porankį su dviem podelių laikikliais ir nedidelė dėtuvėlė. Na ir turim langą, kuris yra didelis, bet atsidaro ne iki pat apačios. Dabar dar pažvelkime į bagažinę. Jos talpa 480 litrų. Ji yra pakankamai didelė, tačiau neaukšta. Juolab štai ši vieta skirta įdėti yra tikrai neplati, tad kažkokio didelio krovinio mes tikrai neįkrausim. Sunku krovinį ištraukti bus pakankamai sudėtinga, nes ši yra tikrai nemažas kampas. Toliau turim 1,12 voltų jungti, turim porą tvirtinimų sunkiam kroviniui. Na, lyg ir viskas, nes dugnas nėra dvigubas, čia yra atsarginis ratas, tai čia dėtuvių jokių nėra. Bet kas įdomu, sedanui atsilenkia sėdynės. Štai čia jos atsilaisvina, tada aš turiu eiti į vidų ir atlenkti pačią sėdynę. Na, iš esmės tai yra labai gerai, juolab ir kampas didelis nesusidaro, tai kažkokį neaukštą, bet sunkų krovinį įstumti, na, neturėtų būti labai sudėtinga. Na, o apie pagrindinės antros kartos Volvo S80, būtent dizeliniam pasitaikančias problemas, superdėdė sakė štai ką. DP filtras yra linkęs užsikišti. Galima tikėtis kuro sistemos gedimų po maždaug 200 tūkstančių km ridos. Dėl atsirandančių kuro sistemos gedimų ties maždaug 200-300 tūkstančių km gali pradegti stūmokliai. Ties 200 tūkstančių km rida taip pat pasitaiko automatinės greičių dėžės gedimų. Prieš perkant rekomenduojama išbandyti visas pavaras ir pravažiuoti bent jau 20 km. Stebėkite, ar dėžė nesmugiuoja. D5 dizelinis variklis ilgai šyla, todėl ilgai šils ir salonas. Žibintai rasoja, ilgainiui nublunka jų plasmasė. O elektros paskirstimo sistemos blokė taip pat pasitaiko gedimų. Dauguma žmonių galvoja, kad Volvo S80, toks kaip čia mes dabar turim, yra labai didelis ir labai minkštas automobilis. Ir dauguma žmonių šį kartą yra visiškai teisus, automobilis labai minkštas ir nuo sėdynių iki važiuoklės turbūt viskas orientuota būtent į komfortą. Ir manau, kad su tokiu automobiliu būtų tiek malonu važiuoti mieste, nes na, su gulinčiais policininkais kelio nelygumais duobėmis jis susitvarko puikiai, tiek būtų malonu važiuoti užmiesti dideliais atstumais, nes pasikėlus greitį iki automagistralinio, na, tiesiog atsiranda tas malonus plaukimo jausmas. Jeigu su komfortu situacija yra labai gera, tai su tiksliu valdymu situacija kiek kitokia. Automobilis įvažiuojant į posūkį stipriau suvirsta ir tikrai neduoda to pasitikėjimo jausmo. Ir nieko smagaus ir nieko ypatingai sportiško čia tikrai nėra, bet aišku, na, ne tam šitas automobilis ir buvo pagamintas. Kalbėdamas apie sąnaudas, priminsiu, kad važiuojam su automobiliu, kuris turi 2,4 litro darbinio turę dizelinį variklį ir 205 arklio galias, o tuščia sveria 1,650 tonų. Tai borto kompiuteris šiuo metu ilgalaikės sąnaudas rodo 7 litrus 100 km. 7. Tai čia yra nuostabus rezultatas, kurio tikrai nesitikėjau, būčiau sakęs, kad automobilis ima, na, minimum 8,5 litro, bet šį kartą esu tikrai maloniai nustebintas. Kas liečia trauką, tuo mes išbandysim. Dabar važiuojam 40 km per valandą, pervažiuojam per kalniuką ir nuspaudžiu dugną.
50, 60, 70, nu, žodžiu, daugiau nebespausiu, bet automobilis traukia tikrai puikiai ir traukos užteks ir mieste, ir užmiesti. Greičių dėžės automatinės buvau labai maloniai nustebintas, tikėjausi, kad jį dirbs šiek tiek grubiau, bet jį dirba labai švelniai, pavaras jungia labai švelniai ir kabintis neturiu kur, tik tai galbūt staigiai startuojant yra, na, momentinis toks atsilikimas, kai nuspaudžiam pedalą iki dugno, truputėlį luktelim ir tada tik prasideda trauka. Bet manau, kad čia yra tas momentas, kuri turi labai daug automobilių ir savininkas prie jo tiesiog ilgainiui pripras ir žinos, kada ir kiek anksčiau reikės spustelti gazo pedalą, kad automobilis pradėtų traukti tada, kada reikia. Kas liečia matomumą, situacija priekyje labai gera, priekinis stiklas didelis, vidurinis veidrodėlis aukštai, per šoninius veidrodėlius viską matau, statramšiai, na, nėra jau labai platus, tik tai gale galbūt galėtų truputėlį trukdyti galinių sėdynių galvos atlošai, bet aš turiu mygtuką, kurį paspaudus, galiniai atlošai tiesiog nusileidžia ir tada vaizdas tampa praktiškai idealus. Tai čia nesikabinėsiu. O garso izoliacija gera. Veiksmų už lango nesigirdi, padangų nesigirdi, vėjo nesigirdi, vienintelis dalykas, kas girdėsis, tai variklis dizelinis, jeigu stipriai spausite akceleratoriaus paminą, bus didelės apsukas, tada aišku, jis truputėlį rėks. Bet būkim realistai, ilgai to garso negirdėsim, nes pastoviai aukštom apsukom tikrai nevažiuosit. Tai kaip ir viskas irgi labai gerai. Na ir pabaigai, ar verta rinktis antros kartos Volvo 80? Na taip, labai saugus, labai komfortiškas ir prabangos jausmų suteikiantis automobilis. Bet jeigu jūs esat vairuotojas, kuris orientuotas ne tik į komfortą, bet ir į tikslų vairavimą, turbūt reiktų pažiūrėti ir alternatyvų, tokių kaip pavyzdžiui 5 serijos BMW arba Lexus GS. O savo pasakojimą šiandien jau baigiu. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad mus sekat. Laukim pavasario kartu ir susimatom po savaitės.